Viena pusė tikrai pirma, galim sakyti, tai super, viskas ir tiek gynyboje, tiek puolime, viskas buvo labai gerai. O antroji pusė, manau, išmušė truputį aikštės jų gynybą, nes kada aikštelėje buvo žaidėjai, kurie dar nesam įsivedę į tas sistemą, ką žaidžiam ir taip toliau, tai kada Kryzas būdavo ir Saudy truputį buvo problemų. Ir pramesti tie keletas laisvų metimų ir iš tritaškio, ir iš pokrepšio keletas situacijų. Įnešė tokį gal nervuotumą truputį ir Pasvalys to pasinaudojo mūsų klaidomis, pelnė lengvus taškus ir sugrįžo į rungtynės. Visai neseniai praradot nemažai žaidėjų, o štai dabar du naujokai ir dar Arnas Butkevičius pagaliau žengia ant parketo. Aš apie jį noriu paklausti, kiek Arnas Butkevičius dabar yra pajėgus jau padėti Neptūnui? Daktaro nurodymai labai konkretūs yra. Pirmoji žaidimo pusė 5 minutės ir antroji žaidimo pusė 5 minutės. Taip kad stengsimės įsivedinėti, bet atsižvelgti į daktarų rekomendacijas. O ilgai tiek dar ribos medikai Butkevičių? Man atrodo, iki kito vizito pas daktarus tai po 3 gal savaičių kažkur ir tada vėl bus sprendimas, bet tikiuosi, kad jau bus viskas gerai. Danielis Juvingas ir Kryzas Laftanas, kaip jų pasirodymas jums šiandieną? Tai labai teigiamai, manau tikrai teigiamai, nes įnešė ir tos reikiamos energijos ir kiekvienas savo žaidimu kažką tai ir puolime ir gynyboje davė tikrai komandai naudingo.